Nutraukusių studijų užsienyje ir daugelio koncertų visame pasaulyje grįžo į Lietuvą. Ji tapo valstybinio Vilniaus kvarteto pirmąją smuikininkę. Pasak Nacionalinės filharmonijos vadovų, darbų Lietuvoje domisi ir daugiau šiuo metu užsienyje gyvenančių muzikantų. Per 8 metus Daliai Kuznecovaitei yra tekę griežti su geriausiais Europos, Kinijos, Kanados ir kitų šalių orkestrais. Jau nuo 15 metų, kai dar mokėsi Nacionalinėje Čiurlionio menų mokykloje, Kuznecovaitė atostogas leisdavo pas vieną žymiausių smuiko žvaigždžių mokytojų – pas profesorių Zacharą Broną Kelne, Vokietijoje. Studijas Vokietijoje ir Prancūzijoje baigusi solistė nuo šių metų pradėjo dirbti Lietuvoje, valstybinėme Vilniaus kvartete. Ji pakeitė kvarteto įkūrėją 50 metų pirmuoju smuiku griežusią Audronę Vainiūnaitę. Jauna muzikantė dirbs su trimis vyrais. Antruoju smuiku groja Artūras Šilalė, altu Girdutis Jekaitis, violončelė Augustinas Vasiliauskas. Pastarasis kvartete 45 metai. Kada aš atėjau į mokyklą dirbti mokytojų, tai jinai dar tuo metu tiesiog buvo mokinė. Jau ne mažytė mokinė, bet dar mokinė. Jau tada jinai turėjo, reiškia, kaip tokia, tikrai buvo stipri labai muzikantė ir dar pas profesorių Audroną Vainiūnaitę tada jinai ir kvartetą groja, reiškia, aš dar atsimenu tos koncertus, kai galvoju, va, čia, reiškia, kažkas bus, nu ir va, ir įvyko. 27-erių smuikininkė teigia turinti idėjų, kaip pagyvinti kvarteto veiklą. Galvojame apie galimybes koncertuoti užsienyje, galbūt pakviesti į Lietuvą kažkokius tai įžymesnius žmonės, prijungti prie programų, ar pianistą, ar putikus, galbūt pagroti su kitais kvartetais, sakykime, kaip Mendelsono okteto. Pirmasis kvarteto koncertas su nauja nare numatytas vasario pabaigoje. Jį muzikantai gros su pianistais Sonata ir Roku Zubovais. Pavasario koncertų ciklą pristatydamas Nacionalinio simfoninio orkestro vadovas teigia, kad Kuznecovaitė ne vienintelė muzikantė grįžtanti į Lietuvą. Mes turime repatrijuojančių muzikantų, tai yra grįžtančių iš užsienio, kurie nori dalyvauti Lietuvos kultūros gyvenime. Man smagu, kad mes juos susigražiname, paklajojusius, pasisėmusius patirties. Iki vasaros numatyti ir geriausių užsienyje gyvenančių muzikantų, kaip Vytauto Sandeckio, Glebo Pišneko, Gintaro Januševičiaus, Leonido Dorfmano ar Andriaus Žlabio koncertai.